Kai mylima komanda žaidžia svarbias rungtynes, mažiausiai norėtųsi, kad spūstis keliuose sutrukdytų stebėti įvarčius. Ar ir šį kartą Waze padės pasiekti kelionės tikslą laiku? O gal svarbu tinkamai pasirinktas plieninis žirgas? Šiandien susitinka du labai skirtingi vairuotojai. Prie Ford Mustango vairo Tomas, sporto apžvalgininkas, vilnietis su stažu. Sostinė pažįsta kiaurai, kaip savo kišelę. Mini Cooperį pilotuoja Linas, meniška siela. Vilniuje orientuojasi tik senamestyje. Šiandienos iššūkis – nugabenti futbolo aistruolius iš Užupio į Vokiečių gatvę. Ir tai padaryti iki UEFA čempionų lygos varžybų transliacijos. Geri ratai, klausyk, ką? Geri, patys mažiausiai, kokie tik tai galėjo būti. Tomas pasikliauja savo kelių Mustango instinktais. O Linui padės išmanioji navigacija Waze, kuri situaciją kelyje rodo realiuoju laiku ir parenka greičiausią maršrutą. Pirmės Linui. Pradedam. Ir ką, trumpiausias maršrutas Antakalnio gatve, nes Olandų gatvėje, kur logiška būtų važiuoti, matome autoįvykį. Na va, Waze jau perspėja Liną apie pirmasias kliūtis. Gerai, ir ką čia mums rodo Waze'as? Už 1,5 kilometro duobė kelyje. Ar tik ten ne automobilių spūstis? Tomai. Kas čia dabar? Tomai, vėl prastai pasirinktas maršrutas. Dar galėtų rodyti, kad troleibusas priekį važiuoja. Madrido Realo aistruolis sulaukė savo karietos. O, hola amigo! Hola amigo! Tenemos que llegar. Nerealiai. El Real es el mejor equipo. Praleis mane truputėlį. Kaip sakoma, nepažiavęs kliūties nesakyk opa. Real Madrid, kampeon, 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 kampeon. Na, Linai, kaip tavo ispanų kalbos žinios? Ok, Real Madrid, kampeones. Kampeones, Real Madrid. Claro que sí, gracias. Linas ir Real Sirgalius jau Vokiečių gatvėje. O Tomas tik dabar įlaipina Borusijos faną. Grėsmingai riaumoja Mustangas. You're my heart, you're my soul. Pažiūrėtumėte į laikrodį, taip linksmai nesidainuotų. Kamštin, stunden kamštin. Waze'ero Lino pavėžintas Madrido Realo sirgalius jau įpusėjo antrąjį kelnį prie baro televizoriaus. Mamma mia. Ach, tu scheiße. Entschuldigung. Ne, am meinis užnebite, mamma mia. Na, o Tomas ir Dortmundo Borusijos fanas tikslą pasiekė tik po Gareto Beilo įvarčio. Ajajai. Nagi. Ich muss das alle sehen. Das ist die deutsche Straße. Deutsche Straße. Minus 19 minučių ir jau 3-0. Waze naudai. Borussia! Tomui tenka galutinai pripažinti. Waze išmanumas pranašesnis net už kelių šimtų arklių galių. Tomai. Labas, Linai. Man atrodo, kad surinkau kiekvieną kamštį, kiekvieną spūstį, kokią tik tai buvo įmanoma. O mano Waze'as parodė man kiekvieną spūstį, kiekvieną duobę. Realiai parodė kiekvieną duobę, į kurią tu įvažiuosi, ir kiekvieną spūstį, kur tu atsidursi ir kur tu įstriksi. Tomai, manjana. Alles klar. Su išmaniaja navigacija Waze pasirinkite geriausią maršrutą ir taupykite laiką kelyje. Bitė savo klientams dovanoja nemokamus Waze gigabaitus. Bitė.